Galite naudoti pirštinės, tačiau tai nėra 100% apsaugos priemonė nuo koronaviruso. Sveiki, aš esu vaistininkė Miglė ir šiandien atsakysiu į 10 klausimų apie koronavirusą. Pirmieji koronaviruso simptomai yra karščiavimas ir kosulys. Taip pat gali pasireikšti dusulys ir kvepavimo sutrikimai, o tokiu atveju būtina nedelsiant kreiptis į gydytoją. Inkubacinis periodas yra nuo 2 iki 14 parų, bet paprastai pirmieji simptomai išryškėja per 7 paras. Šiuo virusu galima užsikrėsti ne tik tiesiogiai kontaktuojant su ligoniu, jau sergančiu koronavirusu, bet galima taip pat užsikrėsti ir per paviršius. Tarkime, jeigu žmogus, sergantis žmogus, kosti arba čiaudi ir infekcija yra plintanti oro lašeliniu būdu, tai reiškia, kad tie lašeliai nusėda ant paviršiaus ir kontaktuojant ne tiesiogiai su ligoniu, bet liečiant tokius paviršius, galima taip pat užsikrėsti. Geriausia apsauga yra asmeninė higiena, tai patarčiau tiesiog kuo dažniau plautis rankas muilu ir šiltu vandeniu. Jeigu nėra galimybės plautis rankų, tai tada galima naudoti dezinfekcinius skysčius, drėgnas servetėles, bet geriausia priemonė yra tiesiog pusę minutės plauti rankas muilu patekančiu šiltu vandeniu. Taip pat reikėtų vengti didelių viešo susibūrimo vietų, tokių kaip koncertai, kažkokie masiniai renginiai, parduotuvės piko metu. Jeigu pajutote simptomus, neskubėkite kreiptis į polikliniką, galite pasikonsultuoti su Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistais telefonu ir jie geriausiai patars, kaip elgtis tokiu atveju. Vis dėlto, jeigu nusprendėte kreiptis į gydytoją, tai būtų labai gerai dėvėti apsauginę veido kaukę, kad neužkrėstumėte kitų sveikųjų asmenų. Šiuo metu nei vaistų, nei vakcinos kol kas nuo koronaviruso nėra, tačiau reikia nepamiršti, kad visada pravartu stiprinti imunitetą. Taigi galima vartoti vitamino D preparatus, ežiuolės preparatus, antioksidantus. Taip pat svarbu visavertė mityba ir darbo poilsio režimo laikymasis. Jeigu nėra galimybės nusiplauti rankas, tai galima naudoti dezinfekcinį skystį arba drėgnas servetėles, žodžiu, bet kokias priemonės skirtas žmogaus kūno higienai. Tai yra kiekvieno žmogaus asmeninis apsisprendimas. Vis dėlto, jeigu nėra būtinybės, tai nesibučiuokime, rankų nespauskime, visada galima nusišypsoti arba tiesiog nusiųsti oro bučinį. Labai svarbu suvokti, kad medicininė kaukė turi tinkamai dėvėti sergantis asmuo, tam, kad neužkrėstų aplinkinių. Tai labai svarbu mokėti tą kaukę tinkamai užsidėti. Ir žinoma, jeigu nėra kitos galimybės, tai galima vietoj medicininės kaukės naudoti respiratorių. Visų pirma, tai patarčiau laikytis mūsų užsienio reikalų ministerijos, sveikatos apsaugos ministerijos, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro rekomendacijų ir atsižvelgti į jas, kadangi įvairios rekomendacijos gali kisti priklausomai nuo viruso paplitimo ir aplinkybių, bet žinoma, nepamesti sveiko proto ir tiesiog laikytis asmens higienos įpročių ir dažnai plauti rankas. Galite naudoti pirštinės, tačiau tai nėra 100% apsaugos priemonė nuo koronaviruso. Labai svarbu vis dėlto, dar kartą noriu pabrėžti ir priminti, laikytis tiesiog asmens higienos, labai dažnai plauti rankas, dažniau negu įprasta, ir stengtis neliesti savo veido. Linkiu visiems nepamiršti, kad geriausia tabletė ir apsauga yra tiesiog sveikas protas. Taip kad jeigu kiltų panika ar kažkoks nerimas dėl koronaviruso, tai tiesiog nepamirškite ir vartokite ją.